Labas rytas visiems. Su sausio pirmąją. Ką galvoju, geras rytas. Gražus rytas. 3 laipsniai šilta. Tai reikia pasimti ratuką, nuvažiuoti pas senelį ir išsiplauti su kercheriu. Tai toks bus pilnas sezono užbaigimas. Nes kai tik grįžau namo po kelionės, tai nieko dviračio neploviau. Tai visas aplipęs, purvais, žemėm. Atšveisim ir galėsim ramiai padėti į lentyną iki pavasario. Šiandien sausio pirmoji, tai lygiai prieš mėnesį, gruodžio pirmąją, mes su Rūta varėm į centrą Berlyne. Priemačka atrodo, prieš mėnesį laiko, visai nesinai. Nu jo, nes aš ką, grįžau 17 dieną gruodžio, dabar sausio pirma, tai porą savaitėlių jau Lietuvoj. Prieš porą savaičių dar myniau dviratį ir tikrai netokį lengvą. Koks čia nais yra. Lengvutis dabar, pukelis, purvinas tik pukelis. Stabčių beveik nėra. Stabdai va, ant dugno ir riedi. Tai jo, kai atsišveisiu, reikės ir kaladėlės tada pasikeisti. Dar tiesa, reikia lemputis nusimti. Bam, dega. Viskas taip pat kaip ir prieš pusę metų. Nu ką, numyniau 4 kilometrus, sukilau kokius 5 metrus, kosmosas, pas iš savęs lasdavojasi. Jo, bet jeigu tarkim, trolių kelias 6 kilometrai, sukilimas 400 metrų. Jo, baigėsi tos dienos, baigėsi. Atkapojau savo, Norvegiją nužudžiau, kaip su Viljomu sakom. Jo, Norvegija pilnai nužudyta. Bum! Gerai, laikas plauti dviratį. Nu, truputį purvinoka. Grandinė prūdyjo. Apie stabdžius tai čia iš viso nešneku. Spyna irgi visa apsinešusi. Na, priekis biški švaresnis. Bet čia nuės aplink žvaigždės tai ragas. Dar turbūt tie spigliai nuo Vokietijos kokios arba Prancūzijos. Jo.
Na va, visai neblogai ploviau. Žinoma, yra tokių vietų, kur dar reikia pašveisti su kempinėlė, su skuduriuku, su VD arba šiaip kokiu nuriebalintoju, kokiu gal indų plovikliu, kad užputoti ir pavyzdžiui, čionais iš vidaus va, jau yra ant tiek užsinešę, kad net kerkeris neima, bet čia tiesiog reikia biškį pasitrinti su kempinyte. Na ir bus kaip naujas, kaip dviratis nenuvažiavęs 21 tūkstančio kilometrų, nes tiek būtent kilometrų aš su šituo dviračiu ir esu nukeliavęs per savo visas keliones. Jo, biški rėdėjęs. Nebijokit, neparduosiu, nes yra atsirado tokių žmonių jau kelionės pabaigą, kurie pradėjo klausinėti, ar aš parduosiu savo dviratį, ką darysiu su juo, nu žodžiu, kilo visokios mintys žmonėm, bet ne, čia šita legenda bus pas mane. Norėčiau šį kur nors ant sienos pakabinti, bet aš jau neturiu sienų. Ką, paliksim nadžiūti, po to dar biškį sutepsiu grandinę, nes pasiėmiau lubrikantą, šiaip šitą naudoju sausom sąlygom, tai dar birželio mėnesį Suomijoje jisai man buvo gerai, bet po to Norvegijoje pradėjau naudoti wet lube, ne dry, nes jau daugiau lietaus prasidėjo ir panašiai. Ai, taip pat klausdavo, kiek dažnai tepdavau grandinę, tai žinokit, dar Norvegijos šiaurėje, tai aš turbūt kas 800, kas 1000 kilometrų tik sutepdavau. Jo, bet ten šiaurėje, tai atsim, vos keli tepimai buvo per ilgą maršrutą, o po to jau, kai prasidėjo daugiau lietų ir panašiai, jo, tai jau tada, kai pradėjo tankėti lyti lietus, tai maždaug kas kokius 200-300 kilometrų sutepdavau, o jau kelionės pabaiga, tai jau principe kas dieną arba kas antrą dieną jau reikėdavo tepti, nes jeigu tik netepi iš karto, girdi, kad jau cypia grandinė, negražiai dirba. Tai ką. Švarus. O, fejerverkai! Mano nuplovimo dviračio proga. Tai va, dabar kai dviratis nuplautas, principe, tai dar dėl to priežastis buvo, kodėl ploviau, kad čiančių dienų nuvažiuosiu iki sporto salės, kur sportuoju. Ir treneriukas sakė, padarys nuotrauką su manim ir šito dviračiu, kai būsiu pripažintas kaip sporto salės Diamond Gym metų deimantiečių. Tai nufotografuos mane su dviračiu, padarys nuotrauką nemažą ir pakabins ant sienos. Tai sakė, kad va kaip tik tokia idėja kilo, kad daryti kiekvienais metais metų deimantėti metų sportininką sporto salėje, kuris nusipelno kažkuo. Tai va, aš būsiu pirmasis toks pagerbtas. Galvoju, ar į rūsį dviratį tempti, ar į salioną, kur priklauso. Bet galvoju, salioną rytoj su kempinėlė šveisiu šitą pilnai visą. Ir tada galės keliauti į rūsį. Ir po to su juo važiuosim į Diamond Gym salę. Tai šiandien tiek ir nuveikiau. Pamiegojau, nusiplau dviratį. Ir diena užbaigta. Iki rytojus, bičiuliai. Ačiū, kad esat ir žiūrite.